Šiandien susirinkome į didelę jaunų žmonių brandos paminėjimo šventę. 152 Kaišiadorių rajono Algirdo Brazausko gimnazijos abiturientams bus įteikti brandos atestatai. Kviečiu 1962 metų laidos atstovą ir šauniausią 2012 metų abiturientę Ievą Raulušiūtę. Jūs tikrai prisiminsite, kad mokėtės neįvinėje mokykloje. Ji buvo pavadinta nepriklausomybės atkurtoje Lietuvoje pirmojo prezidento, jo ekscelencijos, Algirdo Brazausko vardu. Kviečiu pagerbti mūsų mokyklos krikštatėvio atminimą tylos minutę. Iškilę mūsų šventę pradės labai garbingi svečiai. Aš kviečiu sveikinimo žodžiui mūsų mylimą, gerbiamą švietimo skyriaus vedėją Rimutę Arlauskienę ir pasitikime jos žodžiui. Gerbiamas direktoriau, gerbiami mokytojai, mėly mokiniai, gerbiami tėveliai. Dėkuoju, kad galiu šiandieną kartu su jumis ir pasidžiaugti, nes kiekvieno širdyje dabar yra kitas tėvelis. Ir be galo džiaugsmu pagaliau už keletą minučių jūs savo rankose turėsite mokyklos įėjimo. Tai valstybės įteisintas mokslo pažymėjimas jūsų kelialapis į ateitį. Pamokos mokykloje baigėsi. Žydinti, atrodantį, dėkoti ir visą. Gero kelią.
metų. Pusšimtis jau, kai aš mokyklai sudė pasakiau. Pusšimtis metų, pusšimtis jau, ėjom, nuėjom kiekvienas savo. Ir štai po tiek metų daugelio jau pasveikint mokyklos, aš vėl sugrįžau. Šiomis 1964 metų abiturientės Alėsų Slavičiūtės eilėmis kreipiuosi į garbingus, nuoširdžiai lauktus mūsų šventės svečius, kurie tą didelio kelio pradžios jausmą išgyveno 1962 metų vasarą. Šiandien sulaukime šių svečių kartu su savo artimaisiais, mylimaisiais. Ir žinoma, kada kvieti svečius į šventę, labai galvoji, o koksgi bus tas akcentas šventėje skirtas svečiams. Taigi, kviečiu gimnazijos direktorių Stanislavą Berniką įvertinti jūsų pasiekimus, įteikiant gyvenimo brandos atestatus. Tokia turi įvairių atspalvių, taip kaip ir gamta. Turi pavasarį, vasarą, rudenį ir žiemą, tuo ir gražu. Tai ir mūsų šventė jau 11 metai visą laiką mūsų kiemelėje, ar tai miesto salėje, ar tai katedroje, visada turi svečiuose žmonės, kurie šią mokyklą, kad šiame pastate, bet baigė šią mokyklą, būtent kuri vadinosi dar nebūtinai šio vardu. Ir aš norėčiau įteikti jiem dar vieną atestatą. Tas atestatas yra uždirbtas per 50 metų po to, kai jie baigė mokyklą. Norėčiau vieną atestato turinį perskaityti. Kai Kaišiadorių rajono Algirdo Brazausko gimnazija, 2012 metų, gyvenimo brandos atestatas. 1962 metų mokyklinio brandos atestato priedas. Ir jame įrašai pagarsinami, nes lengva jos pristatyti, kad 1962 metais baigė Kaišiadorių vidurinį mokyklą ir per 50 metų išlaikė šios gyvenimo egzaminus. Tikėjimas savimi ir artimu. Visuose, žinau, bus parašyta tas pas 10, tai yra puikiai pagal dabartinę sistemą. Meilė gimtinė ir mokyklai, 10, tai yra puikiai. Nuveiktų darbų skaičiavimas, 10, tai yra puikiai. Pasaulio pažinimas, 10. Grožio kūrimas, 10. Gyvenimo kliūčių įveikimas, 10. Ir man didelė garbė pasirašyti jį iš tikrųjų. Aš labai to džiaugiuosi ir kviečiu tos brandos atestatos atsiimti. Pirmiausiai Antaną Bagdzevičių. Thank you.
Rūta Malinauskaitė. Ačiū labai, kad taip gražiai jūs džentelmenas palydėjo, bet dabar vėl kviečiu jūs į sceną. Taigi, jums gerai pažįstamas žmogus, puikiai matematikos mokytoja, Kaišiadoryse labai gerai žinoma visuomenininkė, puikiausia šokėja ir 1962 metų abiturientė. Pasakysiu su visais jos vardais ir pavardėmis. Ramutė Marijona Vasilavičiūtė Šiukšdienė. Pasitikime. Su mokyklos baigimo švente, mėly mokytojai, gimnazistai, jų tėveliai ir mano klasės draugai. Ypatinga diena mokytojams, vieniems išsiskyrimas, kitiems susitikimas su mokiniais. Gimnazistams laisvė, jų tėveliams rūpestis, o mano klasės draugams džiaugsmas, kad po 50 metų, kai baigė mokyklą, dar galim pasimatyti, sugrįžti į jaunystę. Šių metų abiturientams linkiu, ko geriausio jūsų gyvenime. Ir kad kiekvienais metais, o ypač po 50 metų, jūs visi atvyktumėte susitikti su savo mokytojais ir draugais. Sėkmės visiems. Bet aš labai norėčiau, kad ir po 100 metų jūs dar pakviesu. Taigi, mėly šių metų abiturientai, įsivaizduokite, kad dabar yra 2062 metai. Kurgi jūs būsite? Čia pirmose eilėse ir mes jūs sveikinsime taip, na gal jau ne mes, su atvykimu, su grįžimu į mokyklą. Ačiū labai už jūsų sveikinimą. Šventė pratęs direktoriaus sveikinimo žodis. Dabartinių abiturientų mes turime žymiai didesnį pulką. Kadangi aš kartais būnu retkarčiai šiek tiek biologijos mokytojas, tai mano kalba per biologijos prizmę šiek tiek bus. Visų pradžių pradžia yra ne čia, ne mokykloje. Visų pradžia buvo nuo tada, kada jūsų tėčiai ir mamos susitiko. Ir jūsų jokas sako, kas toliau atsitiko. Atsitiko tai, kas nustabiausias dalykas, kad jūs iš visoje žemėje atsiradote. Praėjus 6-7 metukam, tėvai sakė, gana, jūs čia lepint namuose, vėl tu įpėlėti, reikia pasimokyti, kad greičiau ir daugiau galėtumėte išmokti. Taip ir atsitiko. Ir 12 metelių užklimpote. Ir labai džiaugiatės jau, kad į pamokas nereikės eiti. Turite didžiulę šventę. Bet kas vyko per tą 12 metelių? Apie tu 6 aš nekalbėsiu.
Atėjote tokie, būna paukščiukai, vieni paukščiukiniai, kiti būna viščiukiniai, tai jūsų buvo visokių. Baigėte visi maždaug panašų, nežiūrint galbūt savo pomėgių tipų ir panašiai. Plunksnelės buvo vienų vienokios, kitų kitokios. Vieni vienaip jas puošėte, kiti kitaip jas puošėte. Augote, stiprėjote, grakštėjote, stambėjote ir panašiai kitaip visokie tokie dalykai vyko, nes mokykloje visokių tokių mokslų buvo. Bet iš tikrųjų aš noriu sakyti ne apie tai, kaip jūs pasikeitėte savo mase, stipriais raumenimis, kurie prie krūtinkaulio tvirtinasi paukščiukams. Bet matote, čia yra su tais raumenukais toks dalykas. Prie tų raumenukų ir jie yra reikalingi tam, kad pajudintų sparniukus. Tai šiandieną sparniukai jūsų subrendė. Raumenys subrendė. Belieka jums tik panorėt, gerai paplasnot ir jūs nuskrisite ten, kur norite. O jeigu kažkas dar šiek tiek tų raumenų nesukaupė tiek reikia, tai yra tokios galimybės. Po metų galima pargrįžti pas mus, išlaikyti iš naujo egzaminus, turėti 3 kart geresnį rezultatą ir tada vėl įskristi. Bet dabar, kai šiais laikais su to skridimu visokio dalykų būna, tie, kurie čia lieka, jūsų tėvai, mamos ir mokytojai čia matyti iš tų, aš priskirčiau ir save prie tų, kurie liekam, matyti liksim, nelabai kur daug skraidysime. Tai mes norim, kad jūs paskraidę, retkarčiais pamanytumėt, kad dar jėgų yra likę, reikalo yra likę ir čia parskristi. Ne tik čia, į mokyklą, į gimnaziją, kad dažnai pas tėvus parskristumėte. Kad jūsų pasirinkti... Kaišiadorių rajono Algirdo Brazausko gimnazijos direktorius. Įsakymas dėl Ievos Raulušėvičiūtės apdovanojimo garbės raštu. 2012 m. Liepos 12 d. numeris 419 Kaišiadorys. Vadovaudamasis Kaišiadorių rajono Algirdo Brazausko gimnazijos gimnazistų apdovanojimo tvarkos aprašų, apdovanoju 4 BM1 klasės mokinę Ievą Raulušėvičiūtę garbės raštu. Aukščiausias 1 laipsnio apdovanojimas už nepriekaištingą mokinio elgesio taisyklių laikymasi, labai gerą mokymasi, lankomumą, laimėjimus rajoninėse olimpiadose. Biologijos 1 vieta. Aplodismentai. Chemijos 1 vieta. Fizikos 1 vieta. Lietuvių kalbos 2 vieta. Matematikos 3 vieta. Konkursuose, gimnazijos atstovavimo renginiuose, aktyvę visuomeninę veiklą pasirašo direktorius Stanislavas Bernikas. Mūsų gimnazijos labai gerą draugą, rėmėją Marijoną Vaicekauską. Labą dieną, gerbiamas direktoriau, mokytojai, mokiniai. Čia sugalvoju įteikti premijėlę 7 geriausiam olimpiadų ten mokyklos atskiruose tiek matematikų kitų, o 11-kų tapo nugalėtoje Raulušėvičiūtė, norėčiau įteikti smulkę premijėlę, kiti nugalėtojai buvo 10-kai, tai jiems bus rugsėjo mėnesį. Kol gėlės teikia, pasakysiu, iš tikrųjų tas apdovanojimas yra išskirtinis, tiek mokytojas Česlovas Kriščiūnas ir Ieva Raulušėvičiūtė ir
yra garbės raštu kol kas apdovanoti. Na, o dabar mes toliau tęsime atestatų įteikimą. Taigi, aš noriu pakviesti ir pavaduotoją, direktorijos pavaduotoją Aldoną Pradulskienę ir direktorių pasiruošti įteikti atestatus pagal šį direktoriaus įsakymą. Kaišiadorių rajono Algirdo Brazausko gimnazijos direktorius. Įsakymas. Dėl brandos atestatų ir jų priedų išdavimo. 2012 m. Liepos 12 diena, numeris M420, Kaišiadorys. Vadovaudamasis Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministro 2007 m. vasario 20 dienos įsakymų numeris IS-36, Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministro 2012 m. gegužės 17 diena. Pirmas punktas. Brandos atestatus su pagyrimu mokiniams, turintiems nežemesnius kaip 9 balų visų individualaus ugdymo plano dalykų metinius ir mokyklinių brandos egzaminų įvertinimus, išlaikiusiems bent vieno dalyko valstybinį brandos egzaminą ir turintiems nežemesnius kaip 50 balų visų laikytų valstybinių brandos egzaminų įvertinimus. Punktas 1.1. Baguckaitė Ernestė. Thank you.
Onutė Rimantė. Danilovui Karoliui. Liautartaitei Giedrei. Kriaučiūnaitei Miglei. Kučmaitei Monikai. Justinai.
Deividui. Priešotkaitei Aurelijai. Sabuliai Matui. Strokovai Arnoldai. Šalkauskui Kastyčiui. Valiokui Viktorui. Šakarui Egidijui.
Stankevičiui Tomui. Trišinui Ernestui. Žagrakaliui Tomui. Žvingilui Mantui. Užlipkite ant scenos. Thank you.
Кристиной.
Jančiauskui Laimonui. Kas skaičiuojant jam išsiridėjo 50 centų monetą,
trinktelė lindų, pradėjo klapti ir įkrito tarp lindų. Pripolė lišiukas, pradėjo krepštyti tiek, kaip negali, nubėgo virtuvę, atsinešė šakutę, pakraštė, neiškrapštė. Atsinešė piriuką, neiškrapštė. Atsisėdo ir suprato lišiukas, kad teks lupt lentą, kad galėtų 5 centų monetą iškrapštyti. O to pagalvojo, kad yra du variantai. Pirmas, prarandu monetą, bet grindis lieko sveikus. Antras variantas, ištrauksiu monetą, grindis, lentą teks išlupti, grindis sulaužysiu. Kurį variantą žiūkas pasirinko? Pasidėjo žiūkas ir pagalvojo, kad yra trečias variantas. Pribėgo prie plyšio, įkišo 100 litų monetą ir sušuko. O dabar bus negaila ir grindis laužti. Taigi, aš norėjau pasveikinti gavusius jūs atestatą, kuris liūdėja, kad jūs jau nesate žiūkai ir galite priimti savarankiškus sprendimus. Sėkmės! Jums tokį meniškai pasakytą. O dabar aš noriu jums parodyti 12 klasės rugsėjo 1-ąją jums įteiktą laikrodį. Sako, kad neveikia. Mes pamėginsim jį paremontuoti. Jis jau jūsų laiką skaičiavo ir suskaičiavo. O dabar jis jau suremontuotas, bus atiduotas šių metų rugsėjo mėnesį po jūsų ateinantiems. Kitai laidai, kuri jau pasvaržia daina su labai prasmingu pavadinimu Aukštumos. Dainuos jums irgi pažįstamas žmogus Dainius Briesius. Labas vakaras, mėlyje. Norėčiau pasveikinti jūs. Padarom paskutinį gerą pusę šioje mokykloje. Ir